Taip, sveiki visi. Kaip ir minėjau, vat, dar žadėjau pašnekėti apie vieną tokią kamerą, Toshiba Camellio X Sports Full HD veiksmo kamera. Toshiba, nežinau, japonai ir Toshiba sako, Toshiba tai yra, nu, sakysim, Toshiba mums taip lengviau ausiai, taip sakant, pripratę. Taip, va štai atrodo tokia dėžutė, aš ją išpakavau, dabar neturiu supakuotos. Kažkiek pasinaudojau ir galiu ką nors jau papasakot. Taip, kaip matot, filmuoja Full HD, gali filmuoti 60 kadrų per sekundę prie 1080p, paskui 12 megapikselių nuotraukos. Čia kas, 5,08 cm įstrižai, nes turi tokį monitorių. Iki 60 metrų po vandeniu galima, turi tokią distancinio valdymo tokį, pultelį, kuris tvirtinasi ant rankos. Ir gali jungtis per Wi-Fi. Taip, kas čia dar? Čia pavaizduoti visi aksesuarai, kurie gali būti, kaip matote. Taip, čia pati kamera tam plastikiniam dėkle. Čia yra distancinis valdymas. Čia rodo kaip tvirtinasi prie dviračio, čia prie kameros galima tvirtinti, čia vėl prie dviračio. Taip, daugiau, čia dar pavaizduojate aksesuarai visi, prie krūtinės, prie ant galvos. Čia galima klyvoti ten visur, bet jie, šitas atskirai perkamas, šitie liktai buvo, šitie nebuvo. Ta prasme, šitie pavaizduojate tokie patys kaip ir čia, šitie buvo komplet. Dėklas nuo vandens irgi buvo komplekte. Ir buvo įdėti du lipdukai. Tokia, sakyčiau. O vat, kas svarbiausia, tai neįdėta. Man svarbiausia buvo ant galvos, kad tvirtinosi, ir ant krūtinės. Dėja to nebuvo. Tai aš užsisakiau iš eBay'aus. Taip, netgi kompaktas šiais laikais, matot, buvo įdėtas. O čia, kaip matot, nieko gero. Magic Video Easy XD Magic Movie Edit Pro Plus, bet čia visi mato trial ar kaip ten tarėsi. Pasinaudoju ir po to reikia mokėti. Tai iš kart metu lauk. Čia Quick Start Guide. Dar kažkos papie garantija. Dar vara garantija. Taip. O dabar perinam prie pačių svarbiausio. Taip, čia visos šitos šiukšlės. Taip, dabar gal aš tada pritrauksiu ir parodysiu kiekvieną atskirai ir padėsiu į šalį. Taip. Štai čia yra tokia apyrankė, kuri tvirtinasi ant rankos ir čia vienas pasileidžia mygtukas, kitas stabdo. Taip, man atrodo su šitu. Dabar kaip ir ieško ryšio, bet kamera išjungta, tai nesuveiks. Taip, šitas daiktas kaip ir irgi nepraleidžia vandens. Jo, nepraleidžia vandens. Pasikrauna per USB, kokią valandą kraunasi. O kiek naudojasi, kiek galima naudoti, nežinau, bet tikrai nežinau. Instrukcija gal ir buvo parašyta, bet abejojau. Tai va, toksai dalykas. Nežinau, ar naudingas, ar nenaudingas. Nežinau, kiek galima. Man atrodo, kad kameros baterija labai prasta, tai jau kamera veikia valandą, tai kokia iš jo naudo, nelabai suprantu. Taip, čia toksai dalykėlis, va matot, tvirtinimas prie iškumą reikia suvesti. Čia yra tvirtinamas prie dviratininko šalmo. Čia tiesiog įsistato kamerą ir viskas. O čia kažkaip įtvirtinasi prie dviratininko šalmo. Nežinau kaip tvirtinasi, nes neturi dviratininko šalmo. Tai negaliu pasakyti. Jūs gal žinot geriau. Taip, kroviklis. Kroviklis, tarp kitko kažkokios tai Sany kompanijos.
išėjimas 1 amperas. Nu, sakyčiau, toks standartinis kaip prie telefonų. Gali būti, vat, matot, toks su britišku pištuku toks. Ir vat mūsų tinklams sinka. Taip, padedam į šoną. Truputį atitraukiu. Taip, USB. Taip. USB laidas. Krauti galima. Taip pat. Ir krūva šitų visokių, vat matot. Čia žodžiu, matot, 3M, lipni juosta. Vienas, du, man atrodo, trys buvo. Štai, trys yra. Čia irgi ant šalmo, kur norit, o čia po to užsideda kamera. O kamera, vat matot, yra tokia, kas nematė, bet taip kažkaip. Oi. Ne, va, štai tai matom, būčiau ne taip. Šiaip nesvarbu iš kokios pusės, bet nulėsk. Laukit, nesugadinčiau. Labai nepatogus. Galima sulaužti. Kiek žinau, štai šitie, nežinau kaip juos čia pavadinti, jie visi yra standartiniai ir tinka prie GoPro. Tarkim, jeigu GoPro, bet jeigu gausiu iš eBay siuntinį, tai tada pasakysiu, kur sakiau, kad užsisakiau tokį prie krūtinės tvirtinamą dirželį ir prie galvos. Tai šitie vat yra kaip ir standartiniai, tinka prie GoPro, bet dar sakau, tiksliai nežinau. Tai pasakysiu. Čia nežinau, kažkoks tvirtinamas, ale kaip atsarginis tvirtinimas. Irgi su lipnia juosta. Jį galima dėti kažkur tai, nežinau, kaip atsarginį, jeigu ten prie, mačiau video, kad prie, čia prie banglentės šitas tvirtinamas, o tas, nežinau kur. Nuka nepamestų gal, nežinau. Taip, čia prie dviračio. Nu, nebūtinai prie dviračio, galima vat prie kokios, prie kokio tai vamzdžio. Taip, nu, dar čia. Čia dar prie stovo. Įjungsiu ryškumą, ryškumą automatinį. Taip. Ir pasižiūrim. Tai yra vandens nepraleidžiantis dėklas. Nu, davai. O, ne taip. Vandens jis nepraleidžia, bet labai labai blogai padarytas. Kaip matot, čia vat visą laiką taip pakliūna, reikia krapštyti ir vat taip užsifiksuoja pats ir labai, labai nepatogu daryti, nes reikia, įsivaizduojat, vat šitą mygtuką paspausti, paspausti ir su kažkokiu pirštu traukti. Dviem rankom reikia atidarinėti. Vos nenulaužiu vieną kartą. Užsidaro labai, nu, sunkiai, bet ir gerai. Mygtukai spaudžiasi labai sunkiai, tai norint vat, kažką paspausti kameros, kamera, tai, žodžiu, ten sudėtinga. Taip, pati kamera. Plasmasinė, čia aliuminis, man atrodo. Nu, vat tokia. Monitorius. Nedidelis. Ir yra mygtukas vienas, čia. Jungimo, išjungimo, žodžiu, ir filmavimo arba fotografavimo mygtukas. Daugiau jokių, vat, kaip yra ten specialus Wi-Fi mygtukas, ten kokiose kamerose. Kai kuriuose kiniečkose, ne, tai pas jie nėra. Taip, atsidaro dangtelis tos, bet dangtelis toks, nu, plasmasinis, nežinau, jeigu numestume ten žemės, tai būtų negerai. Toks, nu, kaip netrodo patikimas. Baterija, palyginus talpi, bet, nu, taip, 1050, kaip matot. Baterija veikia blogai. Valanda vos, nežinau, vos. Prie 10, 80 ir 60 kadrų per sekundę veikia labai trumpai. Čia labai didelis minusas šitos kameros. Va, paskui dar apie minusus dar papasakosiu. Kas yra HDMI jungtis. Micro USB. Ir SD kortelė, jeigu tiksliau, tai micro SD kortelė. Taip, gal įjungiam, pasižiūrim, ką čia rodo, vat, Camellia X Sports.
objektyvas 170, man atrodo, laipsnių. Taip. Ir dar koks čia pliusas. Nu, kai ką minusas, man tai gal ir minusas, 10 kartų yra zoomas. Aišku, zoomas skaitmeninis. Nieko gero. Geriausia jo nenaudoti. Taip, perinam per meniu. Tuoj aš įeisiu į meniu ir padarysiu, kad jums ryškiau būtų. Taip, tai ką turi šitą kamerą? Aišku. Wi-Fi. Su Wi-Fi pagalba prisijungiat prie programėlės Android'e ar iPhone'e kokiam, nesvarbu. Ir gali ten peržiūrėti vaizdus, valdyti kamerą, išjungti, jungti kažką tai ir panašiai. Upside down tai apverčia vaizdą, galite naudoti kaip video registratorių, kaip tas pats buvo Ryko kameroje, stabilizacija vaizdo. Nu, veikia neblogai. Va čia vat pliusas reguliuojasi mikrofono jautrumas. Matot, iš vis mikrofonas išjungtas, labai silpnas, vidutinis ir stiprus. Tarkim, jeigu jūsų kamera yra plastikiniam dėklė, tai įjungiat va štai tą galingiausią režimą. Negalingiausią, jautriausią, nu, didžiausią stiprinimą renkatės. Bet labai didelis triukšmas. Įdėsiu pavyzdžius, jūs turėtumėt girdėti. Speaker volume, tai čia garsiakalbio garsas. Reguliuojasi šviesumas displėjaus. Displėjų iš vis galima, man atrodo, net išjungti. Tai pasižiūrėsim. Jo, galima visai išjungti, arba kad jis už kelių minučių ten išsijungtų. Įvairiai, kaip jūs norit, tai pasirenkat. Kadangi baterija laiko trumpai, tai rekomenduočiau išjungti. Bet aišku, nesimato, kas filmuojama. Remote control, čia kur rodžiau su tą apyrankę. Čia vat, žodžiu, remote pairingą. Reikia, nu, žodžiu, ten suporuoju ir tada pradeda veikti. Remote LED, ar veiktų, vat, čia yra LED toksai. Galima jungti, galima išjungti. LED indicator, irgi čia vat, kai kraunasi, suveikia. Aš išjungiu visus. Arba filmuojant irgi veikia. Ta prasme, yra spalvos. Fotografuojant, man atrodo, mėlyna. Filmuojant žalia. Va, ir dar filmuojant, fotografuojant, irgi ten keičiasi, nes yra keli režimai. Skaitmeninis zoomas. Išjungti, jungti. Gal išjungsiu. Nes netyčia tiesiog nusispaudžia, po to vaizdo kokybė labai prasta. O kaip skaitmeninis zoomas veikia? Tiesiog objektyvas nejuda, o didina vaizdo dalį. Tai, nu, tai blogai. Va, čia yra pliusas, kad galima koreguoti ekspoziciją. Tarkim, nu, paprastai tariant, pašviesinti, patamsinti vaizdą. Iki minus, plius minus dviejų. Filtrai yra įvairūs, bet jų labai nedaug. Tarkim, jodai baltas, spalvotas vaizdas. Čia kažkoks peizažas, gėlė, nežinau. Vat, bet aš jų niekada nenaudoju, o viską, jeigu reikia, tai tiesiog paimu, užsidedu su programa. Taip, čia siužetas, vat, portretas, naktis, saulė, nu ir automatinis. Baltos spalvos balansas, nu dabar visose kamerose galima tą pasirinkti. Kažkaip aš jums, nu, taip. Spot meter, jeigu filmuojat, pavyzdžiui, prieš saulę, žmogų ar ką, tai vat galima jungti tą spot meter. Tada ekspoziciją matuoja štai maždaug kameros centre. Taip, toliau looping irgi tas pats yra. Ten kas kažkiek laiko filmuoja, kaip ir Ryko TV output PAL, bet per televizorių nežiūriu. Power safe, jeigu jūs nenaudojate, tiesiog išsijungia. Po 5 minučių. Čia nustatyta taip data. Jeigu norit, kad data būtų arba laikas filmuke, tai nustatot, aš išjungęs, nes atrodo labai, nu, nežinau, kaip VHS kokiam senoj kamerai. Taip, dabar labai nepatogu laikyti, nes juda ir jis nieko.
Nematot, štai. Kalbą galima pasirinkti, lietuvių aišku nėra, nu ir tiesiog reset visas. Ir formatuoti kortelę, jeigu reikia, ir versija 264, čia yra antra versija, ten buvo, man atrodo, 260 ar kažkokia, o čia, ar 261, čia 264. Iš karto, jeigu nusiperkat, atnaujinkit, nes filmuojant 1080, iš 60 kadrų per sekundę, stringa kartais. Bandžiau keisti kortelę, bet nepasirodo nepriklauso nuo kortelės. Tai net ir tiesa atnaujinus irgi šiek tiek, nežinau, pafilmuoja 19 sekundžių, būtent 10, 80 ir 60 kadrų, čia 50 sakyta, tiesiog stringa, sustoja vaizdas. Tai va, laukiu dar kito atnaujinimo, turėtų pasitaisyti. Bet šiaip tikrai esu patenkintas, tik paskui dar vėl pasakysiu vieną didelį minusą, aišku, garsas. Dar norėjau jums parodyti štai, kaip, kokiais nusakymais jis filmuoja. Gali filmuoti 1080p. Taip. 720p. Nieko. 1200p, 960, taip, nesimato, VGA, kažkoks WVGA, labai mažas, ir vėl 1080. Ir galima pasirinkti labai didelį frame per seconds rate, ant tą visą. 60, 24, 25, 30, kaip matot. Ir aišku, mažinant čia kokybę, pasirinkimas čia didėja, 5, 65. Tik tai, aišku, krenta ir kokybė. Man atrodo, šituo režimu galima filmuoti net, tai pasakysiu, net 240 kadrų per sekundę. O po to galima, aišku, sulėtinti ir pasižiūrėti ten, kaip, nežinau, teka vanduo, ar ten, kas ten, kaip vanduo teka, ne, kaip mašinos ratai sukos, ar dar kas nors. Yra fotografavimo režimas, nežinau, nenaudojau aš jau iš viso. Mode settings. Kaip įperimt, aš tai čia. Timelapse, ai tiesa, gali būti timelapse. Taip. Pamiršau, kaip persijungti į fotografavimo režimą. Time minutėlę. Ai, čia mode einam ir foto. Nu, čia fotografavimo režimas. Ir dabar pasižiūrim, kokie yra fotografavimo režimai. Ta minutėlė. Mode settings. Taip, fotografavimo režimas yra 12 milijonų taškų didžiausias. Na, paskui 8 ir taip toliau, žemyn. Taip, jautrumas gali būti 100, 200, 400, 800, 1600, 3000, 200, 6000, 400. Nu, puiku, neblogai. Palieku ant auto. Šiaip aš su tokiom kamerom net nefotografuoju, nežinau, neapsimoka. Taip, dabar kokie minusai šitos kameros, matote. Taip, nuo ko čia pradėti? Ai, kaip matot, yra mikrofonas štai čia. Padarytas labai blogai vietoj. Kamera taip laikant, užsidengia pirštu ir nieko nesigirdi. Didelis minusas, paskui labai prastas garsas. Net ir įjungus stipriausią režimą, tai yra, nu, stipriausias, kaip čia pasakyti,
kai ten matėt mikrofono pasirinkimas yra trys režimai, net ir pačių jautriausių režimų vis tiek ir užėt, nu, toks yra švilpesys ir vis tiek nėra geriausias garsas. Tai nežinau, jūs turėtumėte išgirsti tam, dėsiu pavyzdžių. Šiaip kamera lengva, antra parodysiu, kaip jinai čia įsistato į tą dėklą. Taip, jungiu ryškumą dabar automatinį turėtų suvesti. Pamatot, įsideda taip. Užsidaro. Ir užsispaudžia. Laikosi tvirtai, bet žiūrėkit, kaip reikia, kiek reikia va, jėgų, norint iki galo paspaudžiu. Va, įsijungia, bet dažnai neįsijungia, reikia stipriau paspausti. Ir aišku, kadangi sandariai užsidaro, garsas blogiausias. Taigi minusai, vėl užsišnekėjau. Tai didžiausias minusas, aišku, garsas, dedant, nu, esant pačiam dėklę, beveik nieko nesigirdi. Jeigu, tarkim, jūs tą kamerą pritvirtinat mašiną ar kažkur, jinai kažkaip įdomi, gal kokie čia fizikos dėsniai, va, jeigu taip, tarkim, pritvirtinat, ar ne, tai girdisi geriau, matytų, nu, kaip pasakyt, nuo paviršiaus garsas kažkaip tai persiduoda ar kažkaip, bet girdisi geriau, ar variklio veikimas kažkas tai. Ir jinai turi tokį, kaip pasakyti, tokį savo triukšmą, matysi ten tokį, kaip ir švilpesi. Ai, netgi galiu aš jums parodyti, tą švilpesi. Vat labai nepatogu atidaryti, reikia laikyt čia ir tada su kitu pirštu, arba, o taip. Nežinau, ar jūs girdėsit, bet neturi tokį švilpesi. Ir toks švilpesys filmuojant, tiesiog mikrofonas, bet yra ir šitas garsiakalbis veikia filmavimo metu, jis išnypšia. Tai. Jūs turite girdėti toj, vat, kur čia tai garsai. Tikiuosi, kad girdėjot. Tai va, jinai pati išduoda, tai, gamina pati garsą. Truputį nesąmonę. O šiaip tikrai filmuoja gerai. Ant 10-80 filmavimo kokybės ir 30 kadrų per sekundę tikrai nestringa viskas gerai, tik vat kol kas stringa 10-80 ir 60 kadrų per sekundę. Ir minusas garsas, ir plus dar norėtųsi, kad čia būtų tiesiog padarytos riegės, kad būtų galima dėti tiesiai ant stovo, nes reikia ieškoti visokių ten adapterių, statyti, nes taip, nu, blogai neprisitvirtina. Bet šiaip tikrai geras. Ai, dar minusas, kaip ir minėjau, baterija veikia apie valandą kažkur, arba net trumpiau. Tai čia yra labai blogai, nepatinka, bet vaizdo kokybė man tikrai patinka, aš dabar net gebėjau, gal šitos net ir geresnė. Taip, taigi įdėsiu aš video pavyzdžius, jūs ten pasižiūrėsit, nuspręsit, ar blogai, ar gerai, o paskui gal kažkada ir padarysiu iš karto abiejų kamerų. Įdėsiu ir sulyginsiu. Tai gerai, iki kito karto žiūrėkit video.
tvarko po merginų pasirodymo. Jie dabar dar vyksta. Lieka viena minutė. Kviesime į trečią aikštelę. Ignotą Adažmoną ir Emilį Paskolkovą. Aikštelė numeris 4, Julius Pernaitis ir Julius Vaitkus. Aikštelė numeris 5, Augustinas Krūminis ir Adomas Linartas. Ir aikštelė numeris 6, Julius